Salon Polityczny. Renata Wittmann, dzień dobry. Dzisiaj w nieco spóźnionym salonie politycznym Algimanta Sindeikis, wydawca, komentator tygodnika Veidas, doktor prawa. Dzień dobry. Labas rytas jums. Labas rytas. Šią savaitę turėtų būti pristatyti jau visi parašai dėl referendumų, dėl žemės pardavimo. Rengimo, manot, kad įvyks tas referendumas? Jis negali įvykti, nes jis yra antikonstitucinis. Praeitą savaitę konstitucinis teismas paskelbė nutarimą, kuriame aiškiai pasakyta, kad toks referendumas prieštarauja mūsų konstitucijai. Ir vis tik parašai bus pristatyti. Tai žinoma, parašai ir surinkti yra, taip, žmonių valia išreikšta yra, bet mes negalime imtis jokių veiksmų, kurie būtų prieš mūsų konstituciją. Mes esame įsipareigoję Europos Sąjungai, pasirašę Europos Sąjungos sutartį, kurioje esame įsipareigoję garantuoti laisvo kapitalo judėjimą. Ir šita problema yra, manau, kad politizuota, neatsakingų žmonių iš tikrųjų yra. Jeigu mes norime uždrausti laisvo kapitalo judėjimą, mes turime išstoti iš Europos Sąjungos, mes turime traukti Europos Sąjungos sutartį. Tada tas reiškia, kad mes kasmet negausime trečdalį biudžeto pajamų iš Europos Sąjungos paramos, ir tada tai reiškia, kad klausimą reikėtų kelti ir dėl tos paramos, kuri buvo suteikta per visą eilę metų, apie 50 milijardų litų, kurie sumokėti yra Lietuvai, kaip parama yra, kaip su tais pinigais. Ir vis tik iniciatoriai to referendumo sako, kad jie ten nebando užtikrinti, kad jie tik bando užtikrinti konstitucijos nuostatą, kad visa žemė, žiūrai, miškai priklauso Lietuvos piliečiams ir kad ten apie pardavimą užsieniečiams nėra nei kalbos. Jokio konstitucijos straipsnio negalima skaityti kaip vieno straipsnio. Čia yra pirmoji didžiulė klaida, kurią daro tik tais pirmo kurso, pirmo semestro teisininkai studentai. Joks konstitucijos straipsnis kaip vienas jisai neveikia. Konstitucija kaip visuma veikia. Reikia matyti kitus straipsnius, kurie parašyti yra, ir reikia matyti straipsnį, kuris yra priimtas įstojant Lietuvą į Europos Sąjungą, tai yra mūsų narystė Europos Sąjungoje. Tai taip pat tas straipsnis reiškia, ir reikia žiūrėti straipsnius taip pat, kurie sako, kad Lietuva privalo laikyti tarptautinių sutarčių, kurias yra pasirašusi. Visi šitie straipsniai yra svarbus, ir visų šitų straipsnių kontekste vieningam aiškinime yra visiškai akivaizdu, kad tokio referendumo negali būti. Gerai, tai kada išbristi iš tos situacijos? Parašai yra surinkti, bus pristatyti. Situacijos išbridimas yra labai paprastas ir labai lengvas. Iš tikrųjų, aš turiu pasakyti dar kartą pasikartoti, kad tie žmonės, kurie rengia tą referendumą, yra labai neatsakingi politikai. Dėl to, kad ką tas reiškia laisvės kapitalo judėjimas? Na, jis viena vertus reiškia, kad mes turime suteikti teisę kitiems Europos Sąjungos piliečiams įsigyti Lietuvoje žemę, miškus, bet yra įmanoma įvesti visą eilę pribojimų. Toks laisvės kapitalo judėjimas galioja, tarkim, Vokietijoje, galioja Italijoje. Mes iš principo galime įsigyti Lietuviai žemės Vokietijoje, Italijoje, bet pabandykim tai padaryti ir suprasime, ką tas reiškia. Italijoje įsigijus žemės, įsigyjant žemę, praktiškai reikės įsipareigoti vos ne pačiam fiziškai tą žemę dirbti. Vokietijoje įsigyjant žemę, jūs turėsite 5 metus tą žemę nuomotis ir tik tais po 5 metų turėsite teisę rašyti prašymą vietiniai bendruomeniai, kad jie leistų jums tą žemę įsigyti. Jie įvertins jūs, ar jūs esat patikimas žmogus, ar jūs padorai elgiatės ir galbūt jums leista žemę įsigyti. Tai yra visokiausia apribojimai, yra, kurie yra, gali užtikrinti tai, kad žemė Lietuvoje nevirstų spekuliacinė prekė. O tai turėtų pasiūlyti Seimas. Tai turėtų pasiūlyti žemės pardavimo. Tai gali pasiūlyti politinės partijos, Seimas gali pasiūlyti prezidentė. Visi politikai turėjo pareigą iš tikrųjų pradėti tokio įstatymų svarstymą, iš tikrųjų, kaip bus realizuojama šitas laisvės kapitalo judėjimas žemės ūkio paskirties žemėje nuo gegužės 1 dienos. Ir vėl ta politikų neatsakomybė, kad jie neturi per savo rutiną tikrai laiko pagalvoti ir padaryti tam tikrus sprendimus, kad problemų nekiltų žmonėms. O dabar jau grėsia mums konstitucinė krizė, pažeidžiant mūsų įsipareigojimus Europos Sąjungos. Aš nežinau, ar jinai grėsia, nes po praeitos savaitės konstitucinio nutarimo aš manau, kad tas referendumas iš principo negali būti rengiamas, tai mums niekas negresia. Iš tikrųjų, politikai turi tik tais, kiek čia 3 mėnesius laiko paruošti greitą įstatymą dėl būtent tos žemės pardavimo ribojimų sąlygų. Aš labai tikiuosi, kad jie tai padarys. Keičiam temą, jūs teigiate, kad Lietuva nebeišlaiko laiko egzamino. Ta prasme, kad paskutiniai iš Baltijos valstybių įsives eurą ir paskutinį daugelį integracijos į Europos Sąjungą procesų. Taip, tai yra tiesa, tai aš taip galvoju. Ir kokius procesus dar turite menybę euro įvedimo? Na, tas pats žemės pardavimas iš tikrųjų yra, ar tas klausimas šiandien turi būti keliamas. Iš tikrųjų, kaip jūs sakot, bandant sukelt šalyje konstitucinę krizę, na, yra visa, aš manau, kad visa eilė problemų pas mus yra susijusi su tolerancija. Taip pat aš manau, mano asmeninė nuomonė, mūsų santykiai su mūsų bendrapiliečiais lenkais yra nenormalu šiandien. Iš tikrųjų, mes esam tokiam konfrontaciniam režime yra. Aš labai abejočiau, kad Lietuvos valstybė tikrai
tokie politiniai marginaliniai reiškiniai yra reikalingi ir tai rodo mūsų atsilikimą. O kas dėl to kaltas? Dėl tokių santykių? Neatsakingi politikai. O kas yra tie neatsakingi, iš kokių partijų, kas yra tas neatsakingas politikas šito, dabar? Šituo atveju, taip sakant, yra, niekados nebūna kalta matyti viena pusė, yra ir matyti abiejų pusių šiek tiek kalties yra. Aš manau, kad yra tie žmonės, kurie supranta mūsų konstituciją primityviai, kurie mano, kad iš tikrųjų lietuvių valstybinės kalbos statusas reiškia, kad jinai turi būti prievarta įtvirtinta bet kokiam formom ir bet kur. Aš manau, kad tai yra klaida. Iš tikrųjų, konstitucijoje yra tikrai vietos yra harmoningiams santykiams lietuvių ir lenkų, aš jau nekalbu apie tas... Ir dvigubams aš esu tikras tuo, kad tai tikrai yra tokia galimybė yra, nes jūs turite perskaityti preambulę konstitucijos, kas jau yra parašyta. Yra parašyta, kad lietuvių tauta tūkstančius metų kūrusi valstybę savo, turėjusi ją. Ir jeigu mes nelaikom Lietuvos valstybę, kaip prasidėjusią nuo pono Jablonskio, pono Būgos prieš 100 metų, tai būtent ta lietuvybė yra, bet prieš tai taip pat buvo Lietuvos valstybė, kurioje buvo vartojamos ir raidės W, ir Q, ir Z, ir klausimas yra tik Lietuvių kalbos komisijos, kaip jinai tai žiūri, ar tos raidės yra problema ar ne, nes mes lietuviai puikiai žinome, kaip buvo rašomas Basanavičius, kaip jis pasirašinėjo kokiam raidėmis, kaip buvo vadinama Aušra leidinys atgimimų Lietuvos laikų 19 amžiaus, taip pat viską žinome, tai jau nekalba apie tai, kaip buvo rašomas Vytoft arba Mindaugas, kokia yra parašyta kalba Lietuvos metrika, tai šitų visų raidžių eliminavimas, aš manau, kad tai yra tiesiog elementari kvailystė ir tai vėl neatsakingi žmonės tiesiog kuria tam tikrus konfliktus, kurie visiškai nėra reikalingi, nes aš nematau jokių grėsmių Lietuvos valstybei šiandien arba lietuvių kalbos statusui. Ne vėl dėl tų dviejų pavadinimų, aš manau, kad tai yra dar viena kvailystė politinė. Aš esu tikras, kad yra įmanoma tą problemą išspręsti rėmuose konstitucijos, rašant, tarkim, didesnių pavadinimų, tarkim, pavadinimą gatvės lietuviškai, kaip ir pridera valstybinės kalbos statusui, bet aš nematau jokios problemos, jeigu būtų parašyta šalia mažesnių formatų, būtų parašyta ir lenkiškas pavadinimas. Aš tikrai nematau problemos tokios, nes faktiškai žmonės taip vadina tas gatves ten, kurie tie gyvena, kurie sudaro didesnę gyventojų dalį tose rajonuose. Ir tai yra tik vėl apie tą, ko jūs manęs klausėte, kur mes atsiliekame. Atsiliekame būtent to harmonijos, tolerancijos dvasioje savo bendrapiliečių atžvilgių ir tai yra Lietuvos valstybės problema. Ir vis labiau atsiliekam, ar vis tik yra pomižymi kažkokiu geru, ar kaip jūs prognozuojat, ar bus priimtas tas tautinių mažumų įstatymas, kuris yra su liotu ir dviguba gatvių pavadinimai. Aš manau, kad jis turėtų būti priimtas vienokia ar kitokia forma, bet kol kas Lietuvos politikų tarpe, ypač dešinėje pusėje politikos, aš nematau tų politinių jėgų, kurie turėtų tokią dozę tolerancijos. Na, o prezidentė turi tokią dozę tolerancijos? Kaip jūs matos, na, manau, kad rinkimų kampanijos metu jūs turėsit puikią progą paklausti politikų iš tikrųjų, ką jie apie tai. O jūs, kai matot, kai girdit, ką sako, kai vertinat. Aš manau, kad prezidentė yra modernus žmogus, proeuropietiškas žmogus ir manau, kad galbūt tam tikros iniciatyvos, būtent tos tolerancijos paieškos, tam tikrų derybų, tam tikrų kompromisų paieškos galėtų išeiti ir iš jos. Uh-huh. Jau dvi partijos remia Grybauskaitė prezidentų rinkimuose, nors pati prezidentė dar nepasakė, ar kandidatuos. Sako, kad atsisakydami savo partijos kandidato, konservatoriai daro strateginę klaidą, kaip ir žalą savo patiems, kaip ir liberalai. Ar sutinkate su tokia nuomonė? Na, aš vis dėlto pasakysiu kitaip šiek tiek. Aš manau, tiek konservatoriai, tiek liberalai turi vidinę partinę krizę, kad jie neturi šiandien tokio rango politikų, kuris iš principų galėtų dalyvauti prezidentų rinkimuose ir susikauti tinkamai su prezidente Grybauskaitė. Tai manau, kad tai yra pagrindinė jų problema, vidinė partijų yra, kad iš tikrųjų tie lyderiai šiandien nėra tokio rango, kurie galėtų būti toje kovoje. O manot, kad Grybauskaitės rėmimas gali suvienyti konservatorius? Na, aš manau, kad tai yra toks laikinas sprendimas. Vis tiek politinė partija turi galvoti apie savo lyderius, apie savo partijos gretas, apie tos žmonės, kurie gali vesti partiją bet kokiuose rinkimuose yra. Ir aš manau, kad galbūt dar viena kadencija, kurią, kaip sakyt, laimėjus rinkimus užimtų prezidento postą ponia Grybauskaitė, matyt, konservatoriams ir liberalams leistų, kaip sakyt, bandyti kitaip žvelgti savo partijų lyderių ruošimą tokiems rinkimams. Gerai, nu, tai konservatoriai yra ties pavojinga išsivaikščiojimo ryba, kaip kai kurie vertina ir tai jiems galimybė dar susivienyti, remdami Grybauskaitę. O dėl liberalų sąjūdžio, kodėl jie remia? Na, jie taip pat neturi tokių labai ryškių asmenybių, kurios turėtų, kaip sakyt, galimybę sudaryti rimtą konkurenciją.
Nu, bet neturi rimtas galimybės turėti rimtas konkurencijas ir atrodo ir Zuokas, bet kandidatuoja. Ir matot, Balsys irgi kandidatuoja. Vis dėlto turite atskirti, reiškia, kaip ten kartais sakoma politiniam folklore, turite atskirti muses ir kotletus, reiškia, atskiras lėkštės. Ar ne? Tai matot, yra politiniai amantelistai, kurie gali bet kada balotiruotis. Mes matome ten daugiau tos menų, kurie iš tikrųjų yra ne tokio taburetinio lygio politika yra, bet jie, kaip sakyti, randa galimybės pretenduoti prezidentų rinkimus. Nereikėtų jų lyginti su tokiam vis dėlto rimtom, pakankamai solidžiom politiniam partijom, kaip konservatorių arba liberalų. Tai nerimta yra Zuokas, Balsys, Paulauskas irgi nerimta. Aš manau, kad tai labai nerimta yra. O Tomaševskis, jeigu norėtų kandidatuoti vėl kaip ir praeituose rinkimuose, manau, ar tai būtų rimta ar nerimta? Manau, kad tai būtų taip pat labai nerimta. Tai ką, visai tik vienas kandidatas rimtas, tai Grybauskaitės. Tai darykim per rinkimus, o ne rinkimus. Ne, tai mes, kaip sakyti, esam demokratiška valstybė, žmonės turi teisę dalyvauti. Aš taip pat turiu teisę išreikšti savo nuomonę, aš apie tai galvoju. Gerai, europarlamentaras Landsbergis teigia, kad kuriamas frontas, kurios šūkis, bet kas, kad tik negrybauskaitė. Jūs mano taip pat kaip Landsbergis, dėl tų skaičių kandidatų į prezidento postą. Nelabai supratau klausimą. Kaip... Kad frontas kuriamas, taip. Kad bet kas tik negrybauskaitė. Kad laimėtų prezidento rinkimus. Na, aš manau, kad ir galbūt ir šito yra, bet aš vis dėlto būčiau linkęs šito asmenų atžvilgių, kuris jūs suvardinote, būtent kitą žodį įvartinti, tai yra politinis avantiurizmas. Tai yra žmonės, kaip sakyti, tie, kurie yra, kaip sakyti, na, nori būti viešumoje ir nori parodyti save. Aš nemanau, kad iš kas nors iš tų kandidatų iš tikrųjų išmano, kad jie galėtų pretenduoti rimtai susigrumti su ponia Grybauskaite. Bet jie galėtų garantuoti, kad įvyks antras turas. Tai gerai, tegul tas turas įvyksta, bet mes matome, kokie yra duomenys šiandien su loginių apklausų ir kaip atrodo tie reitingai iš tikrųjų, tai kol kas jokių šansų nei matematiškai, nei kaip nors kitaip svarstant jiems tiesiog nėra. Mhm. O gal tai būdas nukreiptas prieš, kaip kurie politikai sako, kaprizais asmeninių kerštų ir skaldimus grindžiama prezidentės politika? Na, aš nežinau, aš taip nelinkčiau taip tokių destruktyvių būdų mąstyti, kad čia būtent nukreipta prieš prezidentę ar kažką, tai yra tie asmenys, kuriuos jūs įvardinote, yra visados garsėjo kaip tam tikri politiniai eklektikai. Jie visados, reiškia, norėdavo save pademonstruoti, parodyti, kaip daug vertingesniais iš tikrųjų, negu rodo jų darbo rezultatai. Ne, mes pažiūrėkime į Vilniaus miesto merą, kiek iš tikrųjų šiandien miestas turi problemų. Mes matome, kad miesto skola biudžeto artėja prie metinio biudžeto, iš tikrųjų tai yra klausimas bankroto egzistavimo apskritai Vilniaus savivaldybės yra. Vilniaus miesto savivaldybės yra ir tokioje situacijoje meras, reiškia, ėmėsis, kaip sakyti, rimtai darbų miesto, jisai dalyvaus prezidento rinkimo kampanijoje. Na, tai vėl, aišku, galima bandyti skaičiuoti, gal miesto meras bandys kaip tik tos kampanijos metu iškelt problemas tam tikras Vilniaus miesto, iškelt tam tikrą konfliktą tarp centrinės valdžios ir savivaldos, tam tikrų mokesčių dydžio. Na, reik labai tikėtis, kad gali būti tokia rimtesnė diskusija apie tos dalykus yra. Na, bet vis tiek, reiškia, aš nemanau, kad šitoj padėtyje Vilniaus miesto meras turėtų bent moralinę teisę būti. Šalies prezidentas. O dėl pakso, kaip vertina tai, kad Seimas nebalsavo vis tik praeitą savaitę dėl jų galimybės leisti jiems ar ne dalyvauti šiuose rinkimuose? Na, tai buvo jų pačių politinės partijos valia iš tikrųjų, tai matyt, iš tikrųjų politiniai partijai nėra tai viskas paprasta, iš tikrųjų vidiniai reiškia yra trintis tam tikra ir dalis partijos narių mano, kad ponas Paksas neturėtų taip greitai po apkaltos reiškia grįžti į prezidentinius rinkimus. Mhm. Su kokiamis dar didžiausiamis problemomis Lietuva susidurs šiais metais, kaip manot? Na, aš manau, kad tos problemos yra susijusios pagrindinės su Lietuvos valstybės gerovės kūrimu. Klausimas yra toksai, kaip mes, kokie mes turėsime ekonomikos augimą šitais metais ir kokie bus vidutiniai atlyginimai Lietuvoje ir kaip toliau klostysi situacija susijusi su emigracija iš Lietuvos. Tai yra didžiausias iššūkis yra, nesenai buvo vieno didelis forumas, kuris surengė amerikiečių gigantas žiniasklaidos CNBC, kurie buvo skaitomi visą eilę pranešimų susijusių su centrinės ir rytų Europos padėtimi. Ir Lietuva čia yra išskirta ta valstybė, kaip iš kurios labiausiai bėga piliečiai. Iš tikrųjų, tas klausimas yra didžiausias yra ir kiek darbingų, energingų žmonių paliks šitą kraštą yra pagrindinis Lietuvos politikos iššūkis yra. Politikai stengiasi ignoruoti šitą aplinkybę, kalbėti visokiausius kitus, mažiau reikšmingus dalykus yra, bet šitas klausimas, kaip žmonės balsuos, ar jie balsuos rankomis ar kojomis bėgdami iš šito krašto, jis tai tebėra pats svarbiausias. O tam, kad tie žmonės įgautų pasitikėjimą čia likti ir gyventi, reikia demonstruoti tam tikrą politinį išmintį, jiems sukurti tam tikrus lūkesčius, kurie yra įmanomai realizuojami gali būti. Ir
užtikrinti ekonomikos stabilų augimą. Tai yra pats svarbiausias dalykas. O visa kita yra tik tais purslai politiniai. O šį valdančiai daugumą galite užtikrinti? Mano asmeninė nuomonė, jie tai bando daryti, bet sėkmė galėtų būti didesnė. Tikėkime, kad bus didesnė. Nu, aš labai tikiu to, dėl to aš čia gyvenu. Ačiū labai už pokalbį. A našom gošti byl dnešný Algimantas Šindejkis, vydavca, komentátor týdenníka Vejdas, doktor Prava.